Pigiausiai, jeigu piterinė ir fizinė žaidimą, neba.com, paspaus nuorodą esančią prašymę, parduok kodą BARTAS TV ir gauk papildomą nuorodą kompiuteriniam žaidimam. Sveiki, Hebra. Sveiki. 120 metų nematyti, negirdėti. Va, rodo, tai va. Tai va, žaisim Hebra My Summer Car, gerai? Ai, tai va, čitus turiu. Žiūrėkit, aš biškiu su čitais dabar žaisime. Naughty, naughty, you teasing me, you naughty, naughty. Šito žaidimo esmė yra ne tik tai mašiną sudėti, bet tiesiog tu kaip užsigrindintas pinigus detalėm, ten bandai kažką, bet aš pirmą sakau, noriu išmokti mašiną pasidaryti. Kai išmoksiu mašiną pasidaryti, tada aš galėsiu grindinti tipo ir normaliai. Aš vat pastebėjau, kas yra daug geriau, kai va tai visas detalės susidedi, nei po vieną nešioji, tipo, nu, tipo daug efektyvesnis darbas. Čia pats įdomumas yra, tipo, pasidarė mašiną ir varai dragu, tipo, tu turbinė mašina, tipo, kad kuo geresnį skorą padaryti lenktynėse, tipo, va čia yra, man atrodo, viena iš esmių. Tai va šitas žiauriai įdomus dalykas. Va čia sunkiausia dalis yra visada žinoti, kokią raktą reikia kur naudoti. Va čia yra daug detalių, kurias aš netkreipdavau dėmesio, tarkim, aš variklį kai dėdavau, aš labai detalių nežiūrėdavau kai kurių ir taip kaip sudėdavau ir variklis iškaldavo visą laiką. Aš dabar plius minus, man sakau, didžiausia bėda bus man su varikliu yra elektronika. Nes su elektronika vieną kartą buvau tipo uždegęs mašiną, tai kažką netaip suvedžiau laidus ir užtrumpinau tiesiog ir labai negerai buvo. Žiūrėkit, pradžią turim, jau kaip ir yra, dabar prasideda linksmoji dalis. Kankšaftas, va čia tai bus kadrų hebra. Aš atsakau, aš kažką vis tiek, aš nemoku iš eilės taip viską sudaryti. Aš žinau, ko nemoku atreguliuoti purkštuku, visiškai nemoku atreguliuoti, nes, tiesiog man nepaeina, taip. Aš nežinau, kodėl. Tada man atrodo šitą dedu. Taip, tada dedam šitą. Va, ko aš nemoku, tai suknistai va šitų atreguliuoti. Reguliuoti, nereikia šitų reguliuoti? Nes man atrodo reguliuoti reikia. Tai gerai, ai, jeigu nereikia, tada neliesiu aš, velniop, neliesiu aš. Oi, bus dar bairis, kai technikinį eisiu ir ten nepraeisiu, nežinau, kelintą kartą. Man tikslas dabar yra tipo sudėti, kad užsivestų, nuvaryti iki mechaniko, pakeis padangas ir praeit techą. Ir tada mes galime tuninguoti. Jop, tva jų piaklų. Gerai. Gerai, aš tau pasilengvinsiu gyvenimą šią momentą, taip, laba, tai va turi. Man atrodo, reikės ardyti mums visą šitą, tipo, kad įdėti starterį. Va, vat ką aš sakau, vieną detalę pamiršti ir suknistai viską ardyti reikia, viską. Taip, šitas čia dedasi, tai dabar šitas dėsis. Taip, šitas užsidėjo, dabar reikia šitą uždėti. Žiūrėkit, hebra, po truputį, bet progresuoju. Čia visai neblogai dar tą variklį surinkinėjau, jūs ką nori man sakykit, jau biškį žinau kaip ką reikia. Atrodo visą mes nuiminėsime apsaugą šitą ir tik tada starteris užsidės. Jo, taip ir yra, aina savo. Doma, jis uždėti dabar tipo šitą, jeigu apsauginę dalį nuimsim. Eik, tu savo kurmi, va vieną grybišką klaidą padarai ir atsukinėjai viską kurmi per naują. Jo, tuo jų peklą. Arba aš jaučiu dėl šitos apačios tipo gali būti nesideda, kaip manot. Nu, yra du variantai, arba tas, žiūrėsim kaip čia bus. Man atrodo dėl tos apačios. Ne, man atrodo ta pačia gali būti man va šita visa. Nu, bet pažiūrėsim, pirmą šitą išsuksim. Nieko, po truputį čia. Žiūrėsim, bet šiaip neblogai sekėsi iki šitos vietos. Visai neblogai rinkau jį. Dabar gali būti tą reikės, o gal nereikės. Aiktų idiotas aš, aiktų nafik. Idiotas aš. Nesmė, kad šitas turėt. Pašul! Tu rimtai dėl tokio šūdo aš dabar viską veltui atsakinėjau. Aiktų namas, karočia, grybas aš. Veltui skyriau, nu šitą pačias galėjau, tą tai reikėjo atsukti, jo, bet va šitas dalies nereikėjo man atsukinėti. Jis duojat vat realybėj va tai va sudėčiau mašiną. Taip šita dalis tai labai svarbi, kad tepalas nepabėgtų. Aš dabar iškart starterį uždedu. Tiesiog, kad man būtų rami sąžinė. Kad starteris yra taip, žinot jau. O toliau tada jau gearboxą gražinsim atgal į vietą. Starteris yra, dabar gražinam gearboxą į vietą. Ai, kurmi dar ne anksti tą gearboxą dėti. Kurmi ką aš čia gal svaigstu. Pirmą dar šitą reikia dėti. Man atrodo, nėra skirtum, kaip flywheelą tą įdėsim. Bet žiūrėkit, jau po truputį, manau,
Vat elektronikai, vat man elektronikai tai bus. Po truputį judam, hebra, žiūrėk, kad mes jau variklio. Ok, dabar vat tą galim įdėti realiai. Dabar reikia man. Žiūrėk, detalių. Einam, permiegosim. Pamiegosim ir lėksim. Ką dabar padarysim? Vis tiek važiuosim į miestą, vienas važiavimas bus, užsakysim viską. Kadangi turim pinigų, galim leisti savo. Viską paimsim ir tiesiog eksperimentuosim su tuo. Mesgi ką, pinigų savo neturim pinigų, ką mes negalim leisti savo? Va, viskas, laiškas. Taip, ko man dabar reikės važiuojant šito? Reikės kūjo ir kūro bako, nes vis tiek mašinė, kad vesti reikės kūro bent kažkiek jenai dabar tuščių baku, tai ja, paimsim kūro baką. Šitie trys daiktai bus. Akumuliatorių gal atjungsiu, kad neužsidegtų namas, nes dar užtrumpins nedaug dievę. Varom imti traktoriaus ir varysim. Gerai. Taip, kaip kaimė, visai MTZ. Įsivaizduoju, kad dar tai MTZ yra. Gerai. Kokiu atveju turi gazą padut vesdamas. Ir rankinį galim nuleisti, vis tiek neradėsim. Gerai. Nu. Uo, uo, aparatas dirba. Uo, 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 važiuoju. Visai kaip kaime važiuosi. Visas spurtas. Kai šaltas, tai sunkiai, važiuoju. Važiuojam, pasimsim daiktus tos ir lėksim. O kurmi, kai dūmė, tarša, tai gera čia. Mama, biškai per daug gazo jis turi. Per daug gazo, ant viso gazo irgi negerai. Tai dievas man padeda, grįšim turbūt po dviejų naktų tik tais su šito traktorium. Na ką, važiuojam į miestą, hebra. Pirmas statelė. Gerai, galim išsimti dabar, ko mums reikės. Kūro piltis. Ir laišką reikėtų, iškart laišką išsiūsim. Tai tada rami galva bus. Sveikas, Piotrai. Sveikas, sveikas. Nu, pilną baką užpilsim, tai ramiai važiuosim su to traktorium ir nesūksim galvos dėl benzino. Kūro. Nes dabar jau pusę bako, nu dar galėjau, būčiau suvirtinės atgal, bet gal dar kažkada reikės traktorium to išvažiuoti, žinot. Tai aš į priekį, čia mocoj pasimsim, daušinimus. Niekada nežinai, ko gali prireikti, žinot. Aš visada mėgstu padu pasimti viską. Dar va šitą jiną gam pasimti. Gerai. Kūralus. Gerai, čipsų mums nereikia, mums prioritetai. O čia tai pasitaškia, kad čia pilėjo. Gerai. Eina, malų padėsim. Atrodo, viską paėmėjau, jų neklystų. Gerai. Čia mocų, žinau, kad kūros. Jeigu su pirdelė kažkur mums reikėtų išlėkti. Aušinimas. Dar viena laus. Jau dirbsim, tai dirbsim čia mes. Ne, gerai, paimsim kitą spalvą. Gesintuvas, čia kad apžiūrą praeiti. Iš karto apsirūpinu, nes aš noriu apžiūrą bandyti praeiti iš karto. Du akumuliatoriai, jeigu vienas nusės, tai jeigu čia vedėliojimais, nes jeigu mums vesim ir nesivesim, tai kažką taisysim ir nors suprantam. Gerai, tai gam paimt kokią tada oranžinę. Oranžinę paimsim, tai tada variklį tikrai nudažysim. Brake clutch fill, man atrodo jų gana bus, aušinimo pripirkau, akumuliatorių pripirkau, kad nu vis tiek negrįžtų, bus sudėtinga grįžti, jeigu du oro filtrus net, spark plugų, lempučių paėmiau. Man atrodo viską paėmiau, gerai, viso, važiuojam. O, kur tas mygtukas? Davai. O, jis dar ne tą kūrą įpilčiau, kur vat būtų bairis. Gerai, smaugiam. Nu kaip ir viską nupirkom, užsakėm net avantas autobusas. Tai jo, kaip ir viską nupirkom, užsakėm detalių, kurių reikės ir manau, tos detalės ateis, kai mes jau mašiną sudėsim. Jeigu sėkmingai kažką sudėsim. Ir užsitininguot galės, bet pirmą reikės tokią, nežinau, kad reikia praeiti apžiūrą. Bandysim praeiti. Tai padeda mums dievas dabar, kaip sako, žiūrėt. Jela, sledgehammer. Jela. Psiu. Progres, hebra, progres. Važiuosim per kelią, nes per kelią greičiau. Labiausiai nieko nepamės dabar važiuojam. Two stroke fuel. Nu čia motociklui kūras, tai galim jį padėti va čia šonan. Sledgehammeris. Atrodo viskas.